Klausydamis Evangelijos pagal Morkų, mes skaitom ar girdime ir man noris kviesti iš tikrųjų įdėmiai skaityti, išgirsti, pamatyti ir užkliūti už tų vietų, sustoti, kur kartais atrodo kažkaip truputį gal neįtikinama, nerealu, neprotingai skambant. Ir man pirmoji vieta iš tikrųjų atrodo skaitau, ruošios meditacijai, bet Jėzus sako, atsiverskite ir tikėkite Evangeliją. Kokią Evangeliją? Morkos, kurią dabar skaitom, Luko, Jono. Jokios Evangelijos tuo metu, kurią mes kaip šiandien suprantam, dar nebuvo. Ir ta kalba apie tą gerąją naujieną, bet ir ta geroji naujiena kažkoks vyrukas eina, skelbia naują mokymą, daro stebuklus. Ir kaip čia pasitikėti, patikrinti, dauguma tai girdi tik iš gandų, kad mes matėm, mes girdėjom, štai jis ateina, jis daro stebuklus ir tai, manau, tikrai nėra lengva ir mus gali kartais apgauti tas šiandieninis supratimas, tai iš tikrųjų bandyti skaityti pažodžiui kiekvieną žodį, pagauti ir kaip tai skambėtų ir tos dienos žmogui ir kaip tai skamba šiandien man. Ir tada toliau skaitydami, girdėdami, klausydami, sustoju prie Jėzus pakviečia žvejus ir jie taip pat numeta tinklus ir nueina su juo. Ir aš pats bandau įsivaizduoti, nu, kas šiais laikais, kaip realiai skamba kažkoks visiškai nežinomas žmogus, kažkokiu pridaręs triukų, stebuklų, eina pakviečia, kur jau, kaip mes žinom, apaštalai būsimieji buvo girdėję apie jį, apie jo darbus, apie jo mokymą. Ir tada susimastu, bet nu kas taip galėtų? O taip paimti ir numesti viską. Ir tada man taip ramiai mintį atėjo, kad bet tai klausyk, tu ir pats tai padarėjai. Studijavau žemės ūkį, su šeima kūrėm ūkio verslą ir vieną dieną Dievas pašaukė, dėjo į širdį mintį, o gal tu norėtum būti broliu. Po tos minties aš po 2,5 mėnesių jau buvau apsigyvenęs ir įvestas į vienuolinį gyvenimą. Ir kai galvoju, būna, pasitaiko, kad viešpats ir taip pašaukė ir tiesiog numeti viską, paliekė, sustabdai mokslus ir atrodo visas gyvenimas, kuris buvo suplanuotas ir sustoja. Bet šita evangelija tikrai nėra tik apie pašaukimą į vienuolystę, į kunigystę, bet mani labai daug suteikė vilties, tiek man pačiam atėjau, baigiant studijas, kad Jėzus pradėjo šaukti mokinius po Jono suėmimo, kaip skaitom, kuris taip pat skelbė apie Jėzų, pašaukė mokinius žvejus, labai paprastus, darbingus, bet neišsimokslinusius, kokį ir mane visai pašaukė. Ir pasirodo viešpats, viskas sudeda, visko, ko reiks, išmokys. Pašaukė iš tikrųjų pagal tos talentus, pagal tos patirtis, kurių reikės. Ir iš tikrųjų apaštalams reikėjo būti kantriems, išmokti, išlaukti ir klausytis ilgai ir to Jėzaus mokymo ir vis klausti ir klausti, nes jie tikrai kaip tik Jėzus kalbėdavo ir nesuprasdavo. Ir pasirodo žvejys buvo ne tas, kuris skydavo, aš viską žinau, aš moku, aš jau skaičiau, jie nežino jokių pranašysčių, bet jie buvo tie, kurie mokėjo sėdėti tyliai ir laukti kantriai ir daug ir nuoširdžiai dirbti ir vis ieškoti naujų vietų žvejybai, o po to ir naujų mokinių ir žmonių, kurie nori išgirsti, kuriems reikia evangelijos, kuriems reikia Jėzaus vilties, kad dangiškasis tėvas jų laukia ir kad jiems taip pat yra vieta danguje. Ir su šitą mintimį ir noris kažkaip užbaigti ir toliau likti mąstyti, kad kokius netobulus visus pašaukė ir kaip kiekvienam Jėzus atranda savo kelionį vietą ir kaip tikrai pirmieji taps paskutiniais, paskutiniai taps pirmaisiais ir mes visi tikrai nebijokim pasiduoti tam šventosios dvasios veikimui ir išgirsti, kur šaukia, nors ir šiandien nesijaučiam tam pasiruošę, bet viešpats, jeigu ten mūsų vieta, mus ir paruoš ir užaugins ir sustiprins.